Aš esu Geraldas Urbonas, įmonė UAB Gravia Plus. Užsiimame įvairių daiktų graviravimą, taip pat reklaminių suvenyrų. Esame Kaune, Savanorių prospekte. Jau kuris laikas dirbame šį darbą? Yra tekę susipažinti su įvairiais lazeriais, tai parodose apžiūrėti įvairiausias modifikacijas. Taip pat teko dirbti anksčiau su RMI firmos lazeriu. Taip kad galiu pasakyti, kad šis yra greitesnis ir lengviau aptarnaujamas. Tiesiog geresnis, naujoviškesnis daiktas. Labai lengvai suprantamai mokoma, kaip reikia dirbti ir greitai, tiesiog per valandą laiko, per dvi valandas galima išmokti dirbti šiuo prietaisu. Pona Irenišą jau pažįstu daug metų. Pirmiausia, susitikom Remadeis parodoje Lenkijoje. Po to, kai jau norėjome atnaujinti tą įrangą, pavyko su juo lengvai susisiekti ir tiesiog dabar jisai tą naujovišką gamina, parduoda tobulesnę, šiuolaikiškesnę įrangą. Na, mes Lietuvoje esame vieni iš pirmųjų pono Irenišo Kašubovskio klientų. Labai panašių laikų pas mus Kaune ir Vilniuje buvo panašaus to dar senesnio tipo lazeriai padaryti, ir tiesiog per visą tą laiką vis dar jis veikia ir vis dar mes ir tuo lazeriu džiaugiamės, bet šitas, aišku, yra tikrai tobulesnis.